nuoširdžiai įvertinę didelę šventę, visi iš laikraščių persišviečia stambiosios keidulingos antraštės, jau pavirtę draugais, pažįstamais, net giminėmis. Visi žiūri man į burną ir laukia išskrendant daugia balsės papūgos, kuri pabėgo iš kaimynės onutės, nes ta gyveno su spangiu be vienos kojos, teliko jos šunys, ar tinkelėjai, aš jūs išgelbėsiu, tik maisiu degtukų. Velku tą sulaužytą liepinį smuikelį be stygų, kurias laikiausi kolimuose ritualui. Ištraukiu tą paskutinę ploniausią stygą, paklausyk jos kalbėjimo į tamsą. Štim, štim, štim.